prieš pradedant statybas, tu turi susiplanuoti veiksmus. Ir tiek, kiek aš suprantu juos, tai aš stengiausi dėliotis ant popieriaus ir įsivaizdavau, kalbėdamas su įvairiausiais žmonėmis, žinoma, jau stačiusiais namus, kad svarbus dalykas yra grėžinys, nes jo čia nėra, svarbus dalykas yra mediena, karkasui, stogas, langai, durys, elektra ir, žinoma, ypatingai svarbus dalykas yra nuotekos. Visa tai, ką tu čia sukursi, kažkur turi nutekėti ir dingti. Čia pilžvirgžda, kuris bus reikalingas mums, na, o vietą mes turim, vieta yra aiški, nuotekos bus čia. Ir aš suradau internete vieną įdomią įmonę, kuri iš karto patraukė savo... Kartais nesunku pasakyti kuo. Tiesiog atrodė, kad čia viskas gali pavykti. Labai aiškiai išdėstyti, labai aiškus paveiksliukai. Tai yra firma Dagnis, mes su jais susisiekėm ir netgi šiuo metu, kada yra ypatingai įtemptas statybų sezonas, jie rado laiko pas mane atvažiuoti, mes suplanavom viską ir tai įvyko. Man tai, kada aš pradėjau galvoti apie tai, kad mes statysim namą, vienas iš tų dalykų, kurie yra būtini pačioj pradžioj sugalvoti, kur turi nukeliauti nuotekos. Taip. Civilizacijos svarbus išradimas taip turi būti ir man gyvenančiam žmogui daugiabučiame name, mieste, na, aš daug maž suprantu, kad yra vamzdis ir kažkur visą tai keliauja, viskas. Kada statai namą, atsiranda daugiau rūpešių, tau kyla daugiau klausimų. Ir pirmasis žingsnis, kuris buvo susiradus jūs internete, ieškoti, suprasti, kokios tos nuotekos yra, kokia yra sistema, ką daryti, kaip išsirinkti visą tai. Jūs galite apie tai papasakoti? Taip, anksčiau sutinku, kad buvo, sakykime, kol technologijos nebuvo tokios išsivyščiusios ar ne, tai pakankamai sudėtinga buvo išspręsti, kur tas nuotekas padėti. Žmonės ten, sakykime, darydavo šūlinius gelžbetonius, ten talpas ir panašiai. Pas mane iki šiol dar būdelio stovi nuo senų laikų šito namo. Taip, taip, ir tų būdelių Lietuvoje dėja dar yra labai daug. Esminis dalykas yra tame, kad technologijos yra labai smarkios pažengusios ir gaunasi taip, kad Lietuvoje mes dabar pasikeitė nuotekų tvarkymo reglamentas ir tie mūsų valymo įrenginių biologinių, ar ne, išvalymo parametrai tapo labai aukšti. Praktiškai mes jau lyginamės į Skandinavijos šalis. Šiai dienai yra iki tiek viskas, sakykime, technologiškai aukštai pasiekta, kad jos galime statyti regioniniuose parkuose, draustiniuose. Išvalytą vandenį galima išleisti į upelius, į upes, sakykime, į atvirus vandens telkinius. Arba, kaip jūsų atveju, infiltruosime į gruntą. Tai žingsnis po žingsnio ir bandom, kiek laiko čia užtruksit jūs? Nu, sakykime, kokias 8 valandas tai tikrai. Čiūjų, čia per vieną dieną padarysit? Bandys. Ui, kaip savo. Nu gerai, varom. Ne, mes iš karto nusprendėme, kokia tai bus sistema. Tai žmogui paprastam, pagal ką išsirinkti valymo įrenginį, kuris geresnis, tai sąlygoja kamerų skaičius įrenginiai. Tai kuo daugiau šitų sekcijų, ar ne, tuo nuotekos didesnį ratą suka, ten ilgiau būna ir jos žymiai geriau išsivalo. Ir jūsų atveju šitas įrenginys montuosis pakankamai giliai žemėje, tai mes jį parinkom jau patį stipriausią šiai dienai, dėl to, kad jau pas jūs šitoje vietoje bus apie 1,50 m gylis, tai vat reikia jau stipraus įrenginuko, kad pašalas jo nesuspaustų, kad mes turėtumėm galimybę jį ten giliau susimontuoti. Iš pradžių tam, kad tie įrenginiai funkcionuotų, reikia prakasti tranšėją, vamzdžius nuo tos vietos, kur stovės namas ir maždaug tos pusės, kur bus tualetas, vonia. Tualetas, vonia, va šitoj pusėj, šitam ketvirtį. Kur bus virtuvė. Va čia kažkur tai bus, šitoje vietoje. Taip daug maž užtenka tokių žinių ar... Man iš karto pasidarė aišku, kad šiandien bus gera diena. Taip yra daug nuovargio, bet kada atvažiuoja kelios mašinos, dideli agregatai, atvažiuoja ekskavatorius, buldozeris viename, tu supranti, kad wow, čia yra rimti reikalai, bičiuliai, čia jau tikros statybos vyksta, tuo labiau, kad iki šiol visi šitie įrengimai buvo tik tai tam, kad griauti. Ta prasme, iki šiol mes viską tik tai griovėm. Dabar būtent šią akimirką mes pradedame statyti. Ir tai yra didelis džiaugsmas ir didelė laimė man. Pagaliau kažkas vyksta. Čia nuotekų įvadas ir va visa šita tranšėja iki pat nuotekų vietos. Tai visų pirma, reikia kažkaip tą vamzdį patalpinti į namo teritoriją. Na, čia prasideda. Pamatas toks nelabai gilus, prieš 100 metų darytas. Pamatai griūna, realiai dar kartą mes pamatėme, kokie tie dzūkiški pamatai senų namų. Dzūkiškos statybos subtilybės. Ant smėlio kalvelės, dideli akmenis. Kažkiek tai betono, mažesni akmenys ir viskas. Namas stovi. Nu, kažkaip stovi. Na, šiais laikais
ne taip paprasta būtų taip gauti leidimą statyti. Ir paskui viskas paprasta. Gili dobė, klojamas vamzdis, tvarkingai suklijuojami. Tam tikrose vietose atsiranda dar papildomos ertmės viršuje, kad gedimo atveju tau būtų lengviau rasti vamzdį, kaip priartėti prie vienos ar kitos pusės, natūralu, nes vis tiek čia ilga trasa. Labai svarbus dalykas yra pagrindo paruošimas. Ta prasme, kaip tą pagrindą pasiruošime, nes nuo to priklausys tolimesnė eiga šito vamzdyno ir tarnavimo laikas. Tai būtinai turi būti pagrindas sutankintas, užpiltas, sakykime, smėliukų, be jokių akmenų, be nieko, tada geriausia yra visą ten 30 cm užsipilus suvibruoti. Tai tokie dalykai labai svarbus eksploatacijai. Kitas baigiamasis etapas tai yra ten, kur nuotekos visos suteka, viena didelė ertmė, vienas gaminys, ir kitoje vietoje, ten, kur jau patenka likusios nuotekos ir jos yra išvalomos. Tai pirmas etapas tranšėje yra ir vamžiai pakloti, įvadas ten, kur name turėtų būti paliktas. Ir dabar mes atkeliavome jau prie nuotekų jau sistemos, tas galingos, didelės, ilgamžės. Mums reikėjo tą įrenginį stabilizuoti ant žemės, nes atsirado tie paviršiniai vandenys, kurie išbalansuotų tą plastiką. Normaliai čia paplaustoj. Na, kiek, ko sako Dzūkija, sausra, sausa, nieko nėra. Prašau, Dzūkijoje, vandens kiek norit. Tai reikėjo pripildyti vandens į įrenginį, kad jisai būtų stabilus. O kiek čia pilsit daug? Apie 2 kubus. Visas... 2 šulinio žiedų. 2 žiedai. Tai visas panašiai. Mano šulinys išėjęs. Gerai, vanduos išvėžins. Mums dingo, mano šaliniai dingo vanduo visiškai. Nukeliavom pas kaimynus ir kaimynai turėjo tokį seną kubilą, sakė, nu va, pats tas, mums kaip tik reikia jau jį valyti, o mikroorganizmai tame kubile atsidūrė tinkamoje vietoje, jau prasideda reikalingi procesai. Ir mes pumpavom iš kaimyninio kubilo visą tą vandenį į įrenginį ir pirmą kartą jau įvyko sistemas, patikrinom pro visus vamzdžius, pratekėjo. Užpildyta tiek, kiek turi būti ir visą laiką atrodo, kad jeigu naujas daiktas, tai truputį gaila, kad jau supurvintas. Bet tokia paskirtis. Ištuštinom kaimyno kubilą, ištuštinom mano šulinį, galų galę pripildėm, viskas veikia. Ui, čia reikia nešti mėlės, viskas lūšta. Dienos pusė, panašu, kad pabaiga matosi. Svarbiausia, kad du įrenginiai jau rado savo vietą. Į vieną atbėga, iš jo išbėga į kitą. Čia žvirždas kaip filtras, prasifiltruoja viskas ir viskas švaru. Tokiu atveju tu įsitikini, kad svarbiausias dalykas yra medžiagos, žmonių supratimas, profesionalumas, įgūdžiai, žinojimas, ką darai, ir man tas yra vienas iš tų žmonių, kuris palieka gero vadovo įspūdį, jisai tiksliai žino, apie ką kalba, jisai kalba gražiai, lakoniškai. Mes vat norim padaryti, paaiškinti žmonėm, kad būtų viskas labai paprasta ir aišku, kad netektų gilintis į tuos tokius labai sudėtingus dalykus. Tai... Ko ir nebūtina žinoti, neturi žinoti visos informacijos. Aš visuomet sakau, kad kiekvienas žmogus turi daryti tą darbą, kurį išmano geriausiai, ir tada ta sąveika tarp skirtingų grandžių vyks kuo puikiausiai. Mes, sakykime, savo darbam, visiems valymo įrenginiam suteikiam 10 metų garantiją, visiems mūsų atliktiem darbam suteikiam 10 metų garantiją.
turime servizą, ta prasme, tai mes šitoj vietoj visada esam lankstus ir esam ne ta komanda, kur, tarkim, atsitinka problema ir jų vengiam tiesiog ten, kad mes visada stengiamės reaguoti dar greičiau iškilusias problemas, kad, nu, turėtumėm tik gerus komentarus, sakykim, šitoj vietoj. Ar galim padaryti pertrauką? Šeimininkė pyragui kviečia, kol netaušo. Šiltas slyvų pyragas, keptas sirkienės, o slyvos voktas iš Radzevičiaus sodo. Dabar vienintelis dalykas, belieku sulaukti, kol mano šulinys prisipildys vandens, kad mes galėtume vėl čia ramiai gyventi, o čia pirmas labai svarbus darbas padarytas, dėl to ši diena man yra ypatinga, aš esu labai laimingas ir labai patenkintas, kad toks grandiozinis dalykas mano kieme įvyko. Ačiū labai, Mantai, nes jūsų atvykimas šiandieną man yra didelė šventė, nes pirma diena, kada mes realiai statom, o ne tik tai greunam, taip kad labai, labai malonu, kad jūs pirmieji esate. Ačiū jums, labai malonu. Tai taip, praėjo 8 valandos, firmos Dagnis vyrukai susirinko daiktus ir išvažiavo. Po žemę paliko apie 50 metrų daugiau vamzdžių ir visą tai, ką matėte šiandieną dienos metu. Visi valymo įrenginiai yra savo vietoje, beliko tik tai dangčiai ir smėlis ant viršaus, dzūkiškas smėlis, kuris greičiausiai po to, kai jau mes visą tai susitvarkysim, padengsim juodžemiu ir čia vėl auks žolė, visą tai, visą šių dangčių beveik nesimatys ir visiškai netrukdys gyvenimui. Gyvenimui kaip tik padėjo ši diena ir tai yra labai gražus toksai optimistinis žvilgsnis į ateitį. Viskas veikia.